Ūkininkams skaičiuojant vilkų padarytus nuostolius, visuomenėje ginčijimasi didinti vilkų medžioklės kvotą ar palikti, kokios yra nustatytos. Pasklidus žiniai, kad prasidėjusi medžioklės sezoną bus leidžiama sumedžioti dvigubai daugiau vilkų nei ankstesniais metais, aplinkos ministerija praneša, kad kvota dar nėra patvirtinta, o jei ir bus padidinta, tai tik tuo atveju, jei bus išnaudota anksčiau nustatyta. O tema tęsia Stadu Durytė. Informacija apie papjautus gyvulius ūkininkų sodybose pasiekia kas savaitę. Vilkai savo pėdsakus palieka įvairiose Lietuvos vietose. Pjaunamos ne tik avys ar ožkos. Žemaitijoje ūkininkai stebėjosi plėšrūnų jėga, sudraskytas didelis jautis. Svarstė, ar tai ne meškos darbas. Spėliojama, gal vilkai nebeturi ką ėsti, kad naminius gyvulius puola. Yra gamtoje maisto labai daug ir kasmet mes 10-15 tūkstančių daugiau suskaičiuojame stirnų. Tai yra vilko vienas iš tokių jau svarbiausių grobių. Turim tikrai daugybę elnių ir briedžių ir smulkiosios faunos. Vilkas ėda daugą, beje, bebrus medžioja labai aktyviai. Ir kiekvieną kartą, išgirdus dar apie vieną vilkų viešnagę, pasipila raginimai didinti vilkų medžioklės kvotą. Tuo metu visuomenininkai atvirkščiai ragina vyriausybę atšaukti sprendimus didinti medžioklės kvotą nuo 60 iki 110 gyvūnų per sezoną. Pirmiausia, nėra ką atšaukti, nes nėra nieks patvirtinta. Antras dalykas, kvota nedidėja, jinai yra išlieka 60, tokia kokia buvo prieš tai. Tik tai numatoma galimybė, kad jeigu bus išnaudota kvota ypatingai tose savivaldybėse, tai yra 15 savivaldybių, kur didžiausia yra patirta žala, bus vidury sezono, gruodžio pabaigoje, nustatyta papildoma kvota toms savivaldybėms, kur ta žala didesnė. Taškas. Šiuo metu Lietuvoje suskaičiuotos 34 vilkų šeimos. Tai optimalus skaičius Lietuvai, atskleidžiantis sveiką populiacijos būklę. Ta medžioklė ir tų kvotų skirstimas pačiam ūkininkui problemos nesprendžia. Yra šalia kitos priemonės, tai ir žalos suvaldymas, ir kaip padėti tam ūkininkui prisitaikyti, apsisaugoti, jį informuoti, kokia rizika galioja. Nes jis investuoja pinigus, to labiau tai yra Europos Sąjungos remiamas rytis. Jie vis tai gaunasi, kad mes remiame vieną šaką, ir kuri bet kaip neprižiūrima, paleidžiama bet kur, ir prarandame pinigus, negauname tos grįžtamosios naudos. O galbūt dalį tų pinigų galima prisitaikymui skirti. Vilkų gynėjai sako, kad padidėjusi plėšrūnų daroma žala ir pasikeitusi elgsena turi kelias priežastis, nesusijusias su vilkų skaičiumi. Esą kelis kart išaugusios galvijų ir avių bandos ir dėl intensyvinamos medžioklės išardytos vilkų šeimos. Aplinkos ministerija tarėsi su Žemės ūkio ministerija dėl paramos ūkininkams. Reikalingos papildomos lėšos vilkų prevencijai, iš esmės, kad žala nebūtų patirta. Ir jau dabar yra sutarimas ir Europos komisija šnekėtis, kad atsirastų kaimo rėmimo programoje specialios priemonės. Tai reiškia, ūkininkai galėtų kreiptis ir gauti paramą prevencinę priemonę. Tai yra tvorom, kažkokie. Tai yra tvorom, šunims įsigyti ir panašiai. Nes daugelis ūkininkų mano, kad jeigu pastatys elektrinį piemenį, tai čia apsisaugos nuo vilko. Taip nėra, yra pakankamai gudrus gyvūnas ir tikrai pasieks gyvulius, jeigu to norės. Spręsdama vilkų apsaugos ir su jų poveikiu žemės ūkiui susijusias problemas, aplinkos ministerija parengė vilkų apsaugos plano pakeitimų projektą. Pakeitimai skirti užtikrinti geresnę vilkų populiacijos stebėseną, susirinkti tikslesnius duomenis apie jų elgseną, šeimų sudėtį, judėjimo maršrutus. Aplinkos ministras sprendimą dėl vilkų medžioklės kvotų priims šį ketvirtadienį. Asta Dudrytė, Vaidas Gryčiūnas.